Šiandien regionų komitetas priėmė mano parengtą nuomonę skirtą ES viešojo sektoriaus suderinimumo skatinimui. Nuomonė komitetas pabrėžė informacinių ir ryšių technologijų svarbą viešojo sektoriaus efektyvinimui. Mes vietos regionų valdžios atstovai turime visokeriopai skatinti, kad viešosios institucijos taptų prieinamos visiems piliečiams, kad ir kur jie bebūtų. Tam reikia skatinti ir tarp valstybinį viešojo paslaugų vystymą, formuoti valstybinios narių sienos peržengimumo elektroninę valdžią. Tokiu būdu mes sėkmingai prisidedame prie Europos skatinimo rinkos sukūrimo. Elektroninės valdžios sąveikai reikia ne vien sistemų suderinamumo. Greta mašinų sąveikos labai svarbi yra tarnybų gebėjimas dirbti su jomis ir paruošti žmonės, kad jie sugebėtų dirbti su visais aparatais, su visomis mašinomis ir naujausiomis technologijomis. Be to, komitetas ragina komisiją, sprendžiant informacinių sistemų suderinimumo klausimus, daugiau dėmesio skirti saugumo problematikai. Visų pirma, nuotolinėse duomenų saugyklose, debesyse laikomo duomenų saugumai. Taip pat su mažiau aktualiu išnaudoti vietos ir regionų valdžių galimybės, įvertinti programos efektyvumą, dėl ko galėtume komisiją sukurti konsultacinę regionų komitetams skirtą veiklą. Šiandien regionų komitetas priėmė mano parengtą nuomonę skirtą ES viešojo sektoriaus suderinamumo skatinimui. Nuomonėje komitetas pabrėžė informacinių ryšių technologijų svarbą viešojo sektoriaus efektyvumui. Mes vietos regionų valdžių atstovai turime visokeriopai skatinti, kad viešosios institucijos taptų prieinamomis visiems piliečiams, kad ir kur jie bebūtų. Tam reikia skatinti ir tarp valstybinių viešųjų paslaugų vystymą, formuoti valstybių narių šalių peržengiančią elektroninę valdžią. Tokiu būdu mes sėkmingai prisidėsime prie Europos skaitmeninės rinkos sukūrimo. Elektroninės valdžios sąveikai reikia ne vien sistemų suderinamumo. Greta mašinų sąveikos labai svarbu yra tarnybų gebėjimas dirbti su jomis, taip pat visuomenės žinojimas apie tokias galimybės, kitaip tariant, specialistų mokymą ir visuomenės informavimą. Be to viena iš ISA kvadratų programos principų turi būti daugiakalbystė. Taip suteikiama galutinė vartotojams galimybė spręsti ir naudoti savo gimtąją kalbą. Nuomonėje taip pat raginama, kad ISA kvadratų programa maksimaliai įtrauktų ne vien valdžios regionų atstovus, tačiau ir nevyriausybinių sektorių bei verslo ir valstybės sektorių. Be to, komitetas ragina komisiją sprendžiant informacinių sistemų suderinamumo klausimus daugiau dėmesio skirti saugumo problematikai. Visų pirma, nuotolinėse duomenų saugyklose, debesyse laikomo duomenų saugumui. Taip pat nemažiau aktualu išnaudoti vietos regionų valdžių galimybės įvertinti programos efektyvumą. Dėl to raginame komisiją nuolat konsultuoti su regionų komitetu.